Gerbiami kolegos, sportininkai, bendražygiai. Skaudu girdėti, kad į medikus Ukrainoje šaudo. Jie gelbėja žmonės, rizikuodami savo gyvybėmis. Norime nupirkti Ukrainos medikams greitosios medicininės pagalbos automobilį, nes jų sušaudė priešai. Kviečiu prisidėti ir jūs. Perveskite pinigus į fondo sąskaitą automobiliui nupirkti. Padovanosime jį visų mūsų piliečių vardu. Medikų žygdarbiai išliks mūsų širdise. Tikime Ukrainos laisvę.